Prorusiško veikėjo etiketė Remigijų Žemaitaitį lydi jau 10-metį. Štai 2014 kovas. Seime Žemaitaitis atkartoja Kremliaus politikų teiginius, kad referendumas Kryme dėl atsiskyrimo nuo Ukrainos teisėtas. Jeigu žmonės toje vietoje apsisprendė, tai žmonės jie turi teisę rinktis. Dar kartą aš pasakau, kažkodėl tai Bosnijos ar Bosnijos ir Hercegovinos atveju mes tarptautinė bendruomenė vienur palaikom, kitur nepalaikom. Karas Ukrainoje tęsiasi visą 10-metį, o Žemaitaitis panašu taip ir nepasimokė. Praėjusią savaitę nuskambėję pasisakymai apie Ukrainą įžiebė nemenką pasipiktinimą. Kadangi ta veikla yra ilgametė ir nuosekli, tai aš niekaip kitaip negaliu vertinti, kad tai yra sąmoningas pasirinkimas. Ir jeigu tai yra sąmoningas pasirinkimas, tai iš esmės tai reiktų vertinti kaip, iš esmės veiklą prieš Lietuvą. Žemaitaičiui patikinus, kad į Ukrainą galėtų važiuoti nebent pasimokyti korupcijos, sulaukta ir Ukrainos reakcijos. Ambasadorius Petro Bešta sako, dabar nėra tinkamas laikas tokiems komentarams. Ukraine is steadily progressing on all tracks before the war, even during the war. Ukraina stabiliai žengia į priekį visais aspektais. Prieš karą, net ir karo metu, Ukraina turėjo jėgų ir galimybių reformoms, kurios padėjo artėti prie europinių standartų. Taip pat daroma pažanga kovojant su korupcija. Ne tik apie Ukrainą, bet ir apie Lietuvą Žemaitaitis turi ką pasakyti. Viename iš susitikimų su gyventojais planus didinti finansavimą šalies gynybai vadino afera, debilizmo viršūnė, kaltino prezidentą Gitaną Nausėdą neva siūlant nacionalizuoti gyventojų indėlius. Toliau tęsiama dezinformacijos kampanija siekiant diskredituoti Lietuvos apsisprendimą stiprinti savo šalies gynybą. Pirmiausia, tai va toks ir vertinimas yra. Žemaitaitis išsakė savo siūlymą, iš kur paimti pinigų gynybai. Sako, reikia panaikinti sankcijas baltarusiškų trąšų tranzitui. Kalbant apie Baltarusijos sankcijas, tai manau, kad tą girdi ir vertina vėlgi mūsų tarnybos platesniam kontekste, negu vien kalbant apie galimą grėsmę Lietuvos nacionaliniam saugumui. O ką jūs čia turite? Tai va tą ir turiu omeny. Čia yra didelis klausimas valstybės saugumo departamentui ir valstybės vadovams. Kodėl apskritai tokie žmonės kaip Vaitkus ir Žemaitaitis dalyvauja rinkimuose kaip neva teisėtos politinės jėgos? Kur buvo VSD? Prezidento patarėjas Frederikas Jansonas sako, Žemaitaičio kalbos primena Rusijos propagandą, o patį Žemaitaitį lygina su Maskvos poziciją įgarsinančią Užsienio reikalų ministerijos atstovę Zacharovą. Jeigu kažkas atrodo kaip Zacharova, kvaksi kaip Zacharova ir elgiasi kaip Zacharova, greičiausiai tai yra Zacharova. Seimo pirmininkas Skvernelis pabrėžia, Žemaitaičio šnekos neatitinka to, kas parašyta koalicijos sutartyje. Politikas tikina, nori situaciją aptarti koalicinėje taryboje, tačiau laukia, kada tokį pokalbį inicijuos socialdemokratai. Jeigu 3 vyrai eina gatve ir vienas iš jų taškosi purvais, tai kitiem 2 vis tiek tenka aplipti jais. Tai turbūt vyrai ir priims sprendimus. Vis dėlto apžvalgininkas Marius Laurinavičius įsitikinęs, koalicija nesubyrės. Anot jo, koalicijos partneriai patys įsileido Žemaitaitį, o dabar tenka jį dangstyti. Vienas dalykas, jeigu būtų norėję, galėjo jo išvis nepriimti į koaliciją. Antras dalykas, jau seniai tą klausimą galėjo išspręsti. Tai kadangi tos politinės valios atsisakyti Kremliaus dvoko šitoje koalicijoje nėra, tai jisai ir toliau išliks. Skvernelis užsiminė, kad padėtį koalicijoje ir likimą valdančiųjų gretose aptars kovą, kai vyks Demokratų sąjungos suvažiavimas. Reporterė Enrika Gecaitė, Vilnius.